Sveiki gyvi, rubrika krepšinio savaitė ir vėl pasibeldė pas jūs į namus. Kviečiu žiūrėti. Mūsų laida toliau tęsia stipriausių Lietuvos krepšinio komandų vasaros darbų apžvalga. Šį kartą eilė atėjo Wolves ekipai, kuri nuo kito sezono ne tik žais Lietuvos krepšinio lygoje, bet ir bandys iškovoti kelialapį į FIBA Europos taurės turnyrą. Savo komplektaciją Vilkai pradėjo nuo vyriausiojo trenerio Rimo Kurtinaičio. O ekipą iki šiol papildė Kristupas Žemaitis, Adas Juškevičius, Arnas Peručka, Eigirdas Žukauskas, Vitalijus Kozys ir Regimantas Miniotas. Pirmuoju klubo legionieriumi visai neseniai tapo Argentinos rinktinės ilgametis narys Marcosas Delia. Pastarasis su Argentinos rinktine 2019-aisiais iškovojo pasaulio taurės sidabrą. Kinijoje vykusiame turnyre Argentina nužygiavo iki pat finalo, tačiau jame nusileido Ispanijai. Toliau mūsų laidoje džiugios naujienos Klaipėdos Neptūno gerbėjams. Uostamiesčio ekipa po truputį baigė sudaryti sutartį su finansiškai stipriu partneriu, kurio kol kas neatskleisime. Tačiau Klaipėdos komandos sudėtis kitam sezonui leidžia tikėti, kad Uostamiesčio ekipa bandys susigražinti prarastas pozicijas LKL. Klaipėdos ekipa kitą sezoną treniruos buvęs Dainiaus Adomaičio asistentas praėjusiame sezone Mindaugas Brazys. O tarp ekipos naujokų Maliekas White'as, Rinalds Melmanis, Rokas Gustys ir Austinas Viliai. Tačiau svarbiausia naujiena yra ta, kad po kelerių metų pertraukos į Klaipėdą sugrįžta Mindaugas Didžiūnas. Prie LKL vasaros turgaus mes dar grįžime krepšinio savaitėje, tačiau dabar keliamės į Klaipėdo švyturio areną. Čia rugpjūčio 4 dieną Lietuvos rinktinė žaidė pirmasias draugiškas rungtynes besirengiant rugsėjo 1-ąją startuosiančiam Europos vyrų krepšinio čempionatui. Mūsų rinktinės varžovai stadion buvo Estijos rinktinė. Pirmasis Lietuvos rinktinės draugiškų rungtynių blynas neprisvilo. Mūsiškiai 84-70 įveikė Estijos rinktinę. Klaipėdo švyturio arenoje vykusiose rungtynėse mūsiškiai persvarą išlaikė viso susitikimo metu ir užtikrintai švedė pergalę. Dabar laidoje išgirsite, ką po rungtynių kalbėjo Lietuvos rinktinės vyriausiasis treneris Kazys Maksvytis. Iškovojom pergalę pirmas rungtynės, kaip sakant, parodo kokį mūsų pasirengimo lygį. Manau, kad žaidėm neblogai, tris kėlinius laimėjom, ketvirtą kėlinį šiek tiek paleidom iniciatyvą, taip kad pavyko pasitreniruoti, pavyko parotuoti visus žaidėjus, naujokams duot laiko, taip kad, kaip sakant, ir Vilkas Sotas yra vis veika, taip kad laimėjom pergalę, padarysim tam tikras išvadas, ką taisyti tikrai yra, ir eisim toliau. Prie Lietuvos rinktinės draugiškų rungtynių grįšime šiek tiek vėliau krepšinio savaitėje, o dabar grįžkime prie vasaros krepšinio turgaus. Kauno Žalgiris oficialiai paskelbė, kad pasirašė sutartį su praėjusį sezoną Panevėžio Lietkabelio marškinėlius vilkėjusiu krepšininku Dovydu Giedraičiu. Jis su Kauno ekipa pasirašė labai ilgą sutartį. 3+2. Karjerą Dovydas Giedraitis pradėjo NKL čempionate, atstovaudamas Molėtų Žirūno klubui. O vėliau išvyko į Ispaniją ir žaidė stipriausioje šalies lygoje. Pastarosius 5 metus 21 metų krepšininkas priklausė Vidito Estudiantės klubui, o praėjusią sezoną praleido Panevėžyje. Pasirašę sutartį su Dovydu Giedraičiu, Kauno Žalgirio klubas baigė komplektuoti ekipą 2022-23 metų sezonui. Tuo metu Wolves ekipa pristatė antrąjį savo legionierių. Vilkų atakoms kitą sezoną vadovaus vienas ryškiausių praėjusio sezono NBA G lygos žaidėjų. Ahmadas Kaveras prisijungė prie naujosios komandos pasirašydamas 1 metų trumpės sutartį. Praėjusį sezoną jis atstovavo Memphis Hustle komandai. Žaidėjas per rungtynes vidutiniškai įmesdavo po beveik 17 taškų, atkovodavo po beveik 6 kabolius ir po daugiau nei 8 kartus rezultatyviai perduodavo kabolį komandos draugams. Toliau trumpam nusikelkime į Alytaus areną, kur Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė rugpjūčio 7 dieną žaidė dar vienas kontrolinės rungtynės su Estijos rinktinė. Tai buvo gerokai sunkesnis susitikimas nei rungtynės Klaipėdoje. Lietuvos rinktinė ilgai vargo su savo varžovais, tačiau pergalę pasiekė. Galutinis rungtynių rezultatas 90-88 Lietuvos rinktinės naudai. Rezultatyviausiai nugalėtojų gretose žaidė 16 taškų surinkęs Ignas Brazdeikis. Toliau rinktinės vyriausiojo trenerio Kazio Maksvyčio komentaras. Iškovojom pergalę, bet norėjusi matyti galbūt didesnį progresą po pirmų rungtynių.
Negaliu sakyti, kad viskas buvo labai blogai, buvo gerų atkarpų, ir, bet tų atkarpų neišlaikėm. Pagrindė didžiausia priekaištai turbūt eina gynybai. Mes tai žinom, kad meta daug tritaškių ir jų metė 14, kažkiek per daug pasyviai gynėmės, išeidami ant jų metikų. Buvo keli momentai, kur galėjom subauduoti, bent dviejų kelinių galuose, kiek atsimenu. Polime kamuoliai 16 paėmė per daug, taip kad šitie dalykai turbūt blogi iš geresnių dalykų, kad kelis kartus gana gerai pavyko paspausti kamuolį, perimti juos, užbėgti greitą polimą. Vėl parotavom žaidėjus, patikrinom ir kaip sakant, iškovojom pergalę, bet progreso norėtųsi didesnio. Na, o šiandienos laidos pabaigoje dar viena naujiena iš Wolves komandos stovyklos. Ekipą papildė geležinis Lietuvos krepšinio veteranas Mindaugas Lukauskis. 43 daugelio rekordų savininkas praėjusį sezoną praleido Alytaus Dzūkijoje, o nuo kito sezono rungtyniaus Rimo Kurtraičio treniruojamoje komandoje. Vyriausiam visų laikų BetSafe Lietuvos krepšinio lygos krepšininkui Mindaugui Lukauskiui ateinantis sezonas bus jau 23-asis Lietuvos krepšinio pirmenybėse. Tuo šiandien krepšinio savaitę ir baigiame. Dėkui visiems uždėmesi ir iki kito penktadienio.